Labas, Jonė. Labas. Kaip šventi Joninės? Švenčiau valgymą švedišką skanabulę, Švedijos paplūdimyje. Tai grįžti iš Švedijos? Taip, kur studijavau ir dirbau gerindama upių kokybę. O ką norėtum pagerinti Lietuvoje? Aplinkosauginį švietimą. Ar tai darysi savo projekto metu? Būtent, gerinsime švietimą, fizinį aktyvumą ir psichinę sveikatą. O pati ar sportuoji? Ne tiek daug, kiek norėčiau, tačiau taip, tai yra mano gyvenimo varikliukas. Kas dar verčia tave gyventi? Idėjos, kurių turiu daug ir kurias galima panaudoti Kurk Lietuvai programoje. Ką myli labiau už viską pasaulyje? Gamta, dėl to mes čia. Deimante, o ką tu myli labiau už viską pasaulyje? Muzika. Ir kas tave įkvėpė kurti muziką? Žmonės ir gamta, todėl džiaugiuosi gyvendama Kurtuvėnuose vietoje, kurioje labai gražu. Ir iš kur atvažiuoji Kurtuvėnus? Iš Anglijos, ten studijavau psichologiją. Kokį svarbiausią dalyką išmokai studijuodama psichologijos? Kad rūpinti savo emocinę sveikatą yra labai svarbu. O kuo Lietuva skiriasi nuo kitų užsienio šalių? Čia yra sūrelių. Įpratis, kurį bandai išsiugdyti. Vartoti mažiau plastiko. Eime, iki. Visa.